Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Kaip sakant, man yra šiandien penktadienis ir jau beveik visą savaitę atostogų praėjo. Iš tikrųjų, taip visai neblogai ir visai gal žiauriai. Bet aišku, laikas bėga, apie mus visiškai negalvoja ir tenka susitaikyti. Taip, kam nėra atostogas, iš tikrųjų atsiprašau, tai susierzinu su tom atostogom. Bet sakant, aš atostogauju, todėl aš ir sakau ir kalbu apie atostogas. Jei jums nėra atostogų, tikrai nenusiminkite, jos ateis. Bet kaip sakant, tiesiog dabar dirbkite, siekite savo svajonių ir viskas bus labai gerai. Bet svarbiausia, niekada nebijokite pasikeisti ir aukoti kažko, kad pasiektumėt savo svajonių. Tie patarimai iš tikrųjų jums turėtų būti labai svarbus. Taip, daug kas visiškai nereaguoja, bet tikrai patarčiau kartu sureaguoti juos, nes jie tiesiog gali pakeisti jūsų gyvenimą. Pavyzdžiui, tokia frazė kaip gyvenimas yra gražus. Tikrai gali pakeisti žmogaus gyvenimo būdą iš neraus pasaulio į laimingą pasaulį, į gerą pasaulį. O man atsitikas baksas tenai stovi toli ir žiūri, ką aš veikiu, nes gal aš jau prie ežero, tai pradėjo sėlinti. Pasikviečiau ne, tai dabar gal aš tipo nuėsiu, tada jis pabiškia sėlins, pažiūrės, ką aš veikiu. Oi, tas baksas. Ne, bet taip iškui, draugai, kaip sakant, penktadienis, oras toksai kaip oras. Labai nieko blatno šiandien nesugalvojam, iš tikrųjų, ką veikti. Taip, palyginus pagal viską, reiktų iš tikrųjų papasakoti, kas vakar labai buvo, nes vakar epizodas tikrai buvo prastas, bet filmas užtat buvo geras, todėl jums tikrai buvo 20 minučių manęs. Tai tikrai galėjote pažiūrėti viską labai normaliai. Ir aš tikiuosi, jums patiko tas pats filmas, eikite vartai, nematėte, eikite, pažiūrėkite. O pas dėl vlogo, tai galite tik nebent pažiūrėti, kokias detalės gavau, bet labai daugiau nieko ten, kaip sakant, afigeno nėra. Kodėl nėra? Todėl, kad buvo visokių nelaimių visko, kad tiesiog negalėjau filmuoti, ar tiesiog nebuvo to labai didelio noro filmuoti būtent tą akimirką, kai dėjom tas detalės ir panašiai. Tai buvo tokie dalykai, pavyzdžiui, kaip patinynė degė. Rūko dūmai, ta prasme, buvo trumpas jungimas. Kažkas buvo ne taip, kad tuf, jūr dūmai, rūkstai, šiungiu viską. Opa, normaliai. Tada, bliam, sujungiu viską. Pipsi, tris kartus, pip, nesuprantu, kas yra, kompas nesijungia visiškai. Galvojam, kažkas yra, žiūrėjau procentą, taip indėjau lygiai viską taip. Paskui jau pakiek laiką, buf, gerai, jei pipsi, reiškia suprogramuota, kad ramui kažkas yra su ramais. A, papa. Išėmiau vieną, veikia. Viskas aišku, 8 gigi ramų, taip, ate, nebėra 8 gigų. Taip, žiaur, grūzas. Perdėjau seną iš pradžių, sudėjau naują aušinimą. Kai mes įdėjom, nežinau, kiek skylučių prigražiuojam, nes sveikai daug. Reikės jas kažkaip dabar uždėti su izolkačiu, užkliuosiu ar kažką tokio, reikės prilipdyti, kad normaliai atrodytų, nes dabar tenai tai tragiškai. Tada pjovėm su bulgarkė. Kai sakant, tas video bus, kad nusikeltas dėl to, kad pasima telefonė, jisai tenai pjovėm vieną detalį. Nu, tas jisai tiesiog netitiko standartas, teko biški padidinti dėžę. Ten vieną vietą nupjauti visio, bet tenai tikrai nieko nepakenkė korpus ar kažkas tokio, viskas yra normaliai, vis tiek viskas veikia. Tada taip sudėjom, neveikia, perdėjau seną, veikia, vieną ramą išėjimus, tada viskas aišku ramai, sudėjo vėl naują, viskas gerai yra. Tai kad labai garsiai užė, kai vakar supratėte, ir aišku, nu ja, ta fanas įsidėjau, tai yra tas dalykas, kad reikės kažkaip sugalvoti, kad jį pajungti prie tų ventiliatorių capų, nes capų ventiliatoriai yra 4 jungčių, o to adapterio, to vadinamo to prietaisą, kuris reguliuoja visą tą šilmą ir greitį fanų vadinamą nuo ventiliatorių, šitą yra tik 3 jungčių, todėl reikės adapterį gauti kažkokią, kad iš 4 3 tai jungtis. Super, reikės gal rašti internete, tai aš turėtų būti, reikės šiandien pažiūrėti ar kada. Todėl, kaip sakant, buvo tikrai linksma, daug nervų iš tikrųjų, kai pradėjo rūkti, matinė gavau viskas. Ką sakyti dabar, kad reikės, ką sakyti, man reikės, kai gavai kalėdinę dovaną iš tėvų prieš kokius 2 metus. Aišku, nesvarbi yra, ta prasme, visas tavo beveik gyvenimas, kai tu filmuoji viską ir tiesiog turi kažkur editinti. Ir žinai, kad tau reikia suditinti epizodą ar dar filmą ir įkelti penktadienį. Tai tiesiog buvo normalis stresas, bet aišku, mes nepasidėjome, mes galvojame ir viskas pasisekė 11 valandą nakties, kai vakar vloginu. Tada buvo tas dalykas, kad suditino viską, žiūri 2 valandas nakties. Papa. Vieną uždėjau keltis, kitas eksportinasi, pagalėjau valandą, prabundu už valandą, žiūri tas eksportinę, gerai, būdu uždėjau keltis, ir tai atsikeliu ramu, yra, sutvarkėjau viską, uždėjau, tobulai. Kaip sakant, dėl to gyvenimas yra gražus ir būna visokių dalykų, bet nereikia pasiduoti, nors ir kas atsitiktų, tiesiog reikia nepasiduoti. Fuck! Damn it! Ajajaj! Nespėjau! Draugai, buvo tas dalykas, kad paėmiau, padėjau kamerą, atrodo, padėjau filmuot. Ėjau, uždėk dumbum, bambeškės. Pavai tenai, va, toj vietai, va. Ten kur dumbum labai stipriai susidrumsti. Toj vietai, nusakau, gerai, filmuoja. Uždėjau, bėgu, žiūriu, nefilmuoja. Oh, fuck! Ir užgesa, galvo, spėsiu bent jau šitą nijungt kamerą. Jūs spaudžiu taip nijungt kamerą, tik girdžiu, šiu!
O, fuck, jau tai štai iššokau. O, atsau, taip. Kėdėja per ausis. Netoli, žinai, buvo prie pat. Atsau, taip, žinai, užgesa galvo, viskas gerai, reikia išjungti filmavimui pasakyti, kad užgesa. Taip, žiūriu, nefilmuoja. Įjungiau. Nespėjau įjungti. Susprogo, taip, as, žiauru. Tai va, sakant, yra toks dalykas, pavyzdžiui, kaip... Pakalbėkime biškiai apie tą Eikit Vartos filmą, ne? Šiek tiek papildomas informacijos yra plumai. Kaip sakant, yra tas dalykas, kad aš pasakiau. Kai kurie dalykai yra galbūt tikri, kurie galbūt dalykai yra netikri. Jums pasirinkti ir neimkite į to į širdį. Tai yra tiesa. Pasakysiu dar tik tai porą dalykų. Istorija, viskas buvo labai ir viskas... Pati istorija, visi pasakyti, ką jūs matėte, viskas buvo tikra ir neišgalvota. Kažkas ten galėjo būti, kai matėte, netidarėm tvarto durų. Tenai galėjo būti tas žmogus, koks tai žmogus. Nu tai, tas žmogus yra, kaip sakant, žudikas, padegėjas, iš beprotnamio matros pabėgęs, ar iš kur tikrai nenoriu sumeluoti aš jums, bet tas dalykas yra tas, kad jis yra pabėgęs ir jis buvo šioje aplinkoje, visoje kažkur slapstėsi, nes ten už kokių kilometrų kokio gyveno babūtė, jis tai babūtė apiplėšė. Ta babūtė iki tos chatas irgi kažkur pusant kilometrą gal mažiau. Todėl galima daryti išvadas, kas ten galėjo būti, ten sėdėti, arba galėjo pabėgti ir mus pamatęs ir dingti iš tenai. Kaip ir aš sakiau patiam video, jis gali tik vakare tenai grįžti, todėl mes nežinome, kaip yra. Ir reiks tai visi padaryti naktį. Aišku, naktį ten sėdėti irgi yra pavojinga iš dalies, bet, kaip sakant, jei yra didelis palaikymas ir didelis noras žmonių pamatyti, kas ten galbūt yra, mes tikriausiai tai padarysime. Aišku, bus sunku, bet įmanoma. Ir taip dėl tos vaiduoklių viską panašiai. Tikrai yra tiesa, neišgalvota viskas. Yra dar žmonių, kaip ir sakiau pačiam video, gyvų, kurie tikrai liūdė visus šios dalykus, nes istorijos yra tikros ir jos neišgalvotas, tikrai žmonės ypač anksčiau gyvendami tikrai jokių nesąmonių neįsigalvoja, nes jam nebuvo tolko to daryti, ypač kam padegti savo chatą. Be reikalo. Todėl pagalvokite, susimastykite patys. Taip pati gal filmo pabaiga, aišku, ten supratote, kas ten yra, viskas yra normaliai, bet mes tiesiog kažkaip turėjome užbaigti tą filmą, bet viskas yra tiesiog taip yra. Ir nereikia ten imti labai galvą, tenai kažkas atrodė netikra kažkokio, tiesiog pagalvokite logiškai. Jei ten kažkas yra, ten nėra. Jei ten nėra, ten nėra. Bet atsiminkite tai, kad tikrai ten kažkas yra. Jei visą laiką, kai eini, atrodo, kad tave kažkas stebi. Ir tie žmonės, kurie tenai būna, ten pavyzdžiui, anksčiau nakvodo, ten išsiai laužo, kuriam tu sako, štisai, sako, sėdi prie laužo ir ginai. Visą laiką atrodo, kad kažkas tave stebi, toks žvilgsnis, sako, ir rimtas visiškai. Tai kokias lūšis, sako, stauga, tai kažkas stauga, tai daužas krenta, kai miega, sako, nesuprasi, kas darosi. Bet sako, aišku, jie jau pripratė, yra žmonės, todėl jie labai nebereaguodavo tokius dalykus ir jiems būdavo normalu, bet atsiminkite tai, kad tai yra kažkas neįtikėtino ar antgamtiško. Todėl vienas dievas žino, kas ten yra, ar mums pavyktų tai užfiksuoti ar ne. Viskas yra įmanoma, aišku, todėl bandysime tai padaryti kažkada. O toliau sakant, grįžome namo po to filmuko. Pasakėme, kad netidarėme tų vidurinių pačio tvarto durų. Rodėme mačiutį tą klipą visą. Sako, tenai grotų niekada nebuvo. Sakant, tvartas užkabintas tik gausi iš vidaus, nes ten yra kablys viduj. Tai logiškai mąstant, reiškia užkabintas durys. Kas iš vidaus jas galėjo užkabinti, nieks nežino. Skambino savininkui, jie papasakė visą faktą, kas yra. Nu ten pažįstami savininkui, tai jau gerai sueina ten su tokiam. Bet aišku, ten jau daug metų nebūna, tiesiog atvaro gal kartą per metus pasižiūri ir dar viskas stovi iš faro. Paskambino sako, viskas sutvarkiau, visą durys turėjo atsidaryti, ypač tvarto durys. Jos neatsidarė. Sakė tas svirno durys, kur mes ėjome tą chatą, ten kur buvo padėtas rūbai ir panašiai, ten sakė, buvo net užsukta. Sakė, ten net nieks negalėtų daryti, bet mes atėjome paprastai atidarėme, todėl mes nežinome, kas buvo, kaip buvo, bet kažkas buvo, kažkas yra. Ir tai tik suteikia mums dar daugiau vėjonį, daugiau įdomumą, kurti kažką tokio. Aišku, šiandien to dabar nebebus daugiau, bet, nu, tiesiog norėjau jums papasakyti visą esmę, kad žinotumėte, kaip kas vyksta ir rutuliuotume šią istoriją, kuri yra tikra ir galėtinai įdomi. Not even a little, no. Cause I ain't seen a dime and I ain't seen a nickel when it's gonna stop. Yeah, it's on me, got myself in the pickle. Waiting on anything to pop. Oh, who better than I? What I tell myself in the morning. But the only way to grind is do it all the time, and I want it. I want it real bad. 9 to 5, I'm working to get food up on my plate, and I promise it'll be worth it when I give me my someday. I've been working, I was about every single day. Yeah, I've been working.
Show me the money, money, money. Work, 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 work. Show me the money. Show me the money. I won't take a damn thing for granted. When you ain't got much, better get it while the getting's good. And I know where about that I'm landing on my own. 2 feet just like I motherfucking should. Yeah, ain't nobody got shit on me. They say ain't anything and it's not free. Well, I came here to make more than I can see. All your hands can't touch. Man, I plan on being everything I can't hold me down. Hitting everybody with a whole new sound. Working to the bone and I won't stop now. Man, you know what I'm about. Shit, I've been working. Reikia parodyti TWS, nes kadangi vis tiek pas mus yra atvykę TWS, nors ir kaime mes esame, bet vis tiek reikia rodyti ir kaip sakant, nes vieniem patinka vienas mūsų dalykas. Pavyzdžiui, kaip dabartiniam žmonėm, kaip spėjo visiems, pradėjo patikti apšviestas namas. Taip papasakam biškį tos istorijos papildomos informacijos, todėl suteikiau jums, todėl pamaloninu galius. Kaip sakant, yra žmonių, kurie biškį su sportu ir su provreslingu mane žiūr, todėl pamaloninam biškį ir juos. Kaip sakant, ieškam to viduriuką, vieną dieną labiau vienos įsitelkiam, kitą dieną į kitus. Kitą dieną iš visi nei vieną, nes būna tokie biškį durni epizodai, nes kažkaip susivarome, ar tos labai tokios dvasios nėra kurti kažką labai stipriai, nes tiesiog gal tos idėjos biškį išeina, paskui vėl toks būna vėl smūgis ir vėl visos idėjos ateina, ir tada būna labai gerai. Aš visiškai nesugalvoju, ką šiandien galėtų nuveikti kaime, kažkokia diena tokia, man biškį gal ir durna turėčiau pasakyti, bet aišku, mes tikrai nestojame siekti savo svajonių, viskas yra labai gerai, mes tikrai daug atidavėm savo jėgų ir to gal. Ir to, kad mums užteko tai, kad išsektų visą tą energiją šiandienai būtent. Pas mus turi būti, kaip sakant, tas planas ar kažkas tokio, vis laik vlogas ar kažkas panašaus. Todėl pasakysiu iš karto tokius dalykus, ką mes darysime taip vis laiką kiekvieną kartą ir panašiai. Taigi, kalbant apie visus vlogus ir tai, vlogai tikrai nesibaigia, viskas yra gerai, tiesiog noriu pasakyti, kas bus vlogose, kaip sakant, ir panašiai. Taigi, kiekvieną pirmadienį, antradienį, kažkuria iš tų dienų, bus kažkoks atsiminimų klipas visą laiką įdėtas į vlogą iš senesnių laikų. Kiekvieną pirmadienį arba antradienį. Tai dabar pas mus yra šitie, sakant, sezono atidarymai ir uždarymai. Paskui bus kažkokie kitokie klipai, kurių nesate matę absoliučiai niekada. Gal ir matėte, nežinau, bet tikrai tų, kurie nebuvo šios epizodose dar, turėlė bus. Tada žinoma, trečiadienį, ketvirtadienį, kažkurie iš tų dienų visą laiką bus TWS. Kaip sakant, taip, šiandien mes padarėme TWS penktadienį, bet tas dalykas yra dėl to, kad mes ketvirtadienį filmavom du video įdėjome, todėl tikrai, manau, atsipirko viskas. Taip kaip sakant, tada trečiadienį, ketvirtadienį, kai mes įkeliam tą TWS, lieka pas mus dar penktadienis tuščias. Į tą penktadienį, mes kiekvieną penktadienį darysime Q&A, kaip sakant, įterpsime kiekvieną vlogą po kokias 2-3 minutės, todėl vis laiką užduokite klausimų, kiekvieną kartą, kai tik tai turite kažką sugalvojate, vis laiką užduokite, gal pakliūsti į tą klausimą atsakymo video kiekvieną penktadienį, o šeštadienį sekmadienį tiesiog rutuliuosime dienas ir žiūrėsime, gal kažkas neįtikėtino gausis ir aišku per tas visas dienas mes tik kažką veiksime, ne tik tas video rodysime kažkas tokio, ne, viskas yra labai gerai, mes tiesiog bandysime siekti savo svajonių, kadangi vis tiek, nu dabar prasidės mūsų, kaip sakant, tas kitas etapas, nauji metai, paskutiniai metai mokykloje, būtent šioje 12 klasėje, todėl egzaminai viskas epizodai kartais gali tikrai kentėti, bet mes aišku kursime, nepasiduosime ir bandysime viską suderinti, bus sunku, bet toks tas gyvenimas, viskas yra labai gerai. Taigi, pradžiai vis tiek, kadangi sakau kaip penktadienį šiandien, aišku, jums šeštadienį skaitosi, bet vis tiek. Tai va,
porą klausimų atsakysiu, kaip sakant, ką tu planuoji veikti į pabaigęs mokyklą, jei kas nežinote, tai toks labai paprastas klausimas yra tas, kad planuoju bent jau rašyti paraišką ir studijuoti filmų kūrimą. Kur? Tai yra meno akademija, kiek spėjau, Vilniuje yra, nenoriu meluoti dabar, tai bandysiu tenai rašyti ir žinoma, dar vieną rašysiu dėl to, kad vis tiek norisi nemokamai studijuoti, dar bandysiu rašyti į, jeigu ką, su sportu kažką, tai yra sporto akademija, sporto tą mokyklą vadinama ir aišku, tada per menų programą svaryti į užsienį mokytis tenai. Todėl, jei dar išbūsite su manim ilgą laiką, tikrai pamatysite Aivarą užsienį ir Aivaro vlogus užsienyje, kaip sakant, bus lietuvis, kuris užsienyje kalbės lietuviškai per vlogus ir tai, nežinau, bus gal gerai, bus blogai, bet aš supažindinsiu su visu pasauliu šis, kaip sakant, bandysiu tai pasiekti. Ir žinoma, toliau klausimas yra, ar turiu brolius visų rūvai, kas nežino, tai tikrai turiu sesę, turiu visus artimuosius, viską turiu, ko nebeturiu, gal tik tai dedukų ir viskas. Visus kitus turiu, tikrai turiu, vienas niekad dar negyvenu, nes tikrai matau klausimą, visai klausia, tu vienas gyveni, kad visą laiką taip nieko nerodo. Tiesiog, kaip sakant, pas mane šeimoje dar niekas labai nenori lysti į kameras, ar aš tiesiog jų netraukiu, tai ir aš, ką aš parodu, tik tai Simą patį labiausiai, porą pusbralių nebent ir viskas. Taip labai aš visų artimųjų nieko tikrai nerodau ir nežinau, kurį laiką dar nerodysiu, bet gal kada nors ateis diena, kai aš pradėsiu rodyti ir supažindinsiu, kai jau gal tėvai ar visi kiti pamatys, kad aš tikrai prasimušiau šioje rinkoje vadinamoje YouTube'e ir tikrai galiu kažką pasiekti iš YouTube'e, nes tikrai abejoju dar kažkas tiki manėm, kad aš tai galiu padaryti, bet aš tikiu savim ir aš manau tikrai, kad prasimušiu, bandysiu bent jau. Tai pasakius, nieko aš jums šiandien labai neparodžiu, bet tikrai net nenusiminkite, tai tikrai taip nebus visą laiką, čia tik tai tokia diena, kaip sakant, susipažinimų, paaiškinimų, pasisakymų, to, ką biškai gavosi, neparodžiu, atsiprašau, jei kažkam nepatinka tokie dalykai, kai aš labai daug ko nieko neparodau, tai atleiskite, bandysime tai ištaisyti kitose epizodėse, bet visokių epizodų yra, visokių gal reikia. Ačiū draugai, kad žiūrėjote, išlikite motyvuoti, džiaugtis gyvenimu, laukite motyvacinės kalbos, nes tikriausiai jie ateis. Reikia rašyti kažkaip pašalinti šašą, nes manęs užknisa. Iki draugai, siekite savo svajonių, išlikite motyvuoti, džiaugtis gyvenimu, šypsokitės ir atsiminkite, kad jūs esate talentingi savo srityje. Tiesiog eikite link jos ir nebijokite, ką kiti sakys apie jūs, apie jūs jums už nugaros, dėl to, kad jie yra jums už nugaros. Atsiminkite, draugai, tai. Yeah! Gyvenimas yra gražus, tikrai yra toks. Ir aišku, draugai, prenumeruokit, bla, prenumeruokit, tikrai man daug tai reiškia.